Yra gydytojų, kurių laukti nereikia. Manodaktaras.lt. Sveiki, 15 min skaitytojai ir žiūrovai, su jumis sveikinasi Ida Mažutaitienė. Šiandien studijoje kalbėsime apie erkes. Mano svečias Santaros klinikų infekcinių ligų gydytojas Olegas Alencevičius. Sveiki. Labą dieną. Tai pradėsiu nuo to, kad apie erkes ar ne labai daug visko ir tos informacijos ir žmonės tikrai labai bijo, labai nerimauja dėl to. Iš vienos pusės visai pakankamai atrodo, iš vienos pusės daug žmonių skiepijasi, medikai sako, kad nepakankamai. Tai gal jūs galėtumėt apskritai kažkiek tai apibūdinti tą situaciją, jeigu bendrai imtumėm ir Laimo ligą, ir erkinį encefalitą, ar jų daugėja, ir ar tai yra, ar ne, vis opesnė problema, ar iš tikrųjų kažkiek ta visuomenė ją galbūt padidina? Iš tikrųjų, turint omeny, mums žinoma epidemiologija, Lietuva yra pirmaujanti Europos Sąjungoje pagal sergamumą erkinio encefalitų. Tai mes vieninteliai Europoje, kurie galim, kaip sakant, pasigirti sergamumu virš 10-100 tūkstančių gyventojų kasmet. Ir dėja, bet skaičiai didėjantis kasmet, tai mes stebim vis daugiau pacientų sergančių erkinio encefalitu. Kalbant apie Laimo ligą, statistika yra pakankamai stabili, tai kažkokio ypatingo augimo mes nestebim. Tačiau statistika gali būti kažkiek tai ir klaidinanti dėl Laimo ligos diagnostinių iššūkių, nes ne visa tai, kas vadinama Laimo liga, yra iš tikrųjų Laimo liga, nes nemažai atvejų mes ir paneigiam, kai pas mus ateina pacientai, bet būtent jau kai rašomas yra ligos kodas, tas ligos kodas nukeliauja pas statistus ir jau neišeina iš tos statistikos. O šiaip, nežinau, ar yra kažkokių tai ar ne, mes ir patys kalbame apie tai, kad labai daug tų erkių ar ne, ir vis jų daugėja, kažkaip jums čia labai patinka Lietuvoje gyventi. Tai viena vertus, kad neblogai, kad patinka, bet tas jų užkrečiamumas gal didesnė problema. Kodėl Lietuvoje jų tokių pavojingų ar ne žmogui tiek daug? Na, iš tikrųjų, taip tiesiog sutvėrė gamta. Mes gyvename šalyje, kur nepaprastai daug tų židinių ir mūsų erkės yra pakankamai užkrėstos, manoma, kad iki 20% mūsų erkių yra užkrėstų erkinio encefalito virusą arba Laimo ligos borelijomis. Tiesiog taip sukurta gamtos. Apskritai, ar jūs šalininkas to, kad ar ne, dabar, aišku, kadangi žmonės tą grėsmę suvokia ar ne, jie kažkaip norėtų apsisaugoti, bet visada tą paklodę tempia į save, kad galbūt erkės išpurkškime, išnaikinkime. Kaip jūs manote, ar apskritai toks sprendimas galėtų būti iš viso gyvenimo? Aš manyčiau, kad kištis į gamtos reikalus mums nevalia. Ir turim tas erkės palikti ramybėje, nes gamtoj tikiu, kad tos erkės irgi yra reikalingos, kaip nežinau, gal jomis kažkas tai minta. Mes turime kitų apsaugos priemonių ir tikrai galime apsisaugoti. Erkiniam encefalitui mes turim efektyvią vakcinaciją. Skiepų efektyvumas yra skirtingais duomenimis bent 95%, tai yra žymiausias. Kas yra daug. Kas yra iš tikrųjų labai daug. Ir tikrai mes galime apsisaugoti. Kalbant apie Laimo ligos pasireiškimą, tai dažniausiai jis nebūna sunkus ir mums pavyksta išgydyti antibiotikais ir tikrai tas gydymas yra efektyvus. O komplikacijų dažnis, kažkokių vėlyvų stadijų dažnis tikrai nėra didelis, kad mes jau taip drastiškai galėtumėm tas erkes naikinti. Tada pakalbėkime, galbūt dalį laidos skirsime laiko Laimo lygai, dalį erkiniam encefalitui, tai nusikelkime dabar prie Laimo lygos. Man asmeniškai ir iš to, kaip pavyzdžiui, atrodė praeitas sezonas ar ne praeita vasara, pavasaris, ten ankstyvas ruduo ir praeitai atrodė, kad serga bene kas antras arba, nežinau, kas penktas, žodžiu, aplinkoje, nes arba vieni ar ne, tyrėsi antikūnius, arba kiti jau geria antibiotikus, bet paprašius ar ne statistikos ir visuomenės sveikatos biuro ir panašiai, matai, kad
kaip ir to labai didėjimo didelio nėra. Tai toks kažkoks gaunasi, žodžiu, šiandien ne visai tas sutapimas šitoje vietoje. Kodėl jis toks yra? Nes iš tikrųjų supraskim vieną dalyką. Teigiami rasti antikūniai kraujyje Laimo ligos, tai nereiškia Laimo liga. Nustatyta, kad endeminėse zonose, jau Lietuva yra endeminė erkių platinamų ligų zona, iki 30% populiacijos, tai mūsų visų žmonių, gali turėti Laimo ligos antikūnių ir neturėti jokių ligos simptomų. Tai reiškia imunitetą? Tai nereiškia imunitetą, nes antikūniai prie Laimo ligos neturi kažkokios apsauginės reikšmės, kitu atveju mes turėtumėm efektyvų skiepijimą nuo Laimo ligos, bet dėja taip nėra. Vėlgi čia vienas dalykas, antras dalykas, dėja, bet tyrimai, kurie naudojami Laimo ligos diagnostikoje, nėra pakankamai specifiški, todėl turim tikimybę klaidingai teigiamų rezultatų. Vis dėlto Laimo ligos diagnostikoje pirmoje vietoje yra klinikinė simptomatika ir matant pacientą, tyriant pacientą dėl Laimo ligos, visų pirma, mes preciziškai vertiname nusiskundimus ir taipogi tam tikrus objektyvus požymius taipogi vertiname. Iš tikrųjų, tikrai tik tai dalis pacientų, kurie ateina pas infektologus su įtariama Laimo liga, būtent išeina su ta Laimo ligos diagnoze. Kalbėkime tada, jūs pats paminėjote simptomus, tai galbūt pabandykime čia išsigryninti, ar ne? Jūs sakote, kad klinikiniai tyrimai yra viena esminių diagnozavimo priemonių. Tai kokie? Ne klinikiniai tyrimai, o klinikiniai simptomai. Simptomai, atsiprašau. Taip. Tai apie juos tada. Tai dažniausias Laimo ligos pasireiškimas yra būtent odos forma, tai yra ankstyva lokalizuota stadija, tai yra migruojanti eritema. Tai yra bėrimas, kuris nėra būdingas jokiai kitai lygai, tik Laimo lygai. Tai yra taikinio formos paraudimas, kuris didėja į šonus ir virš 5 cm ir gali siekti net keliasdešimt centimetrų. Ir tas bėrimas nėra skausmingas, nėra niežtintis, tiesiog jis yra. Ir tai pasireiškia apie 80% Laimo ligos atveju. Ir tokiai lygai diagnozuoti nieko apart klinikinių simptomų nereikia. Mes matom tą eritemą, mes iš karto diagnozuojam Laimo ligą ir paskiriam antibiotikus. Kitos stadijos yra daug retesnės. Tęsiant kalbą apie odą, tai vaikams ir jauniems suaugusiems kiek dažniau būna gerybinė odos limfocitoma, taip vadinama. Tai yra tiesiog tokios tamsiai raudonos spalvos, net į violetinės spalvos dėmelės, kurios atsiranda ant ausų, taipogi gali atsirasti ant spenelių ir tai taipogi diagnostika yra pamatai ir skiria antibiotikus. Čia jų daug ar kelios, tiesiog ar labai aiškiai nori pasakyti? Gali būti viena, gali būti kelios. Kalbant apie jau ankstyvą diseminuotą Laimo ligos stadiją, tai jau atsiranda šiek tiek vėliau, nes ta pirminė eritema atsiranda maždaug po kelių savaičių po erkės įsisegimo, o jau vėlesnės tos stadijos jau gali praeiti ir keli mėnesiai, bet kartu gali atsirasti ir kartu su ta migruojančia eritema, tai jau yra taip vadinama ankstyva diseminuota stadija, pasireiškia irgi įvairiais simptomais, tai jeigu tęsim kalbą apie odą, tai tų eritemų gali būti ne viena, o daug. Vėlgi diagnostika pamatai skiria antibiotikus, tik tai skiriasi trukmė antibiotiko terapijos, bet čia yra niuansai. Dažniausia Lietuvoje pasitaikanti ankstyvosios diseminuotos Laimo ligos forma yra neuroboreliozė, tai yra nervų sistemos pažeidimas, kuris pasireiškia nugaros skausmais, kurie nepraeina nuo vaistų nuo skausmo, kurie kažkaip taip yra, kad kamuoja labiau naktį ir pacientai dėl to diskomforto pasidaro tokie apatiški arba kaip atvirkščiai irzlus, bet tai yra toks šalia einantis simptomas ir taipogi pasireiškia paralyžiais, dažniausiai galvinių nervų pažeidimu ir dažniausiai yra veidinio nervo pažeidimu. Ką mes galime
ką pacientas gali matyti, tiesiog nusvyra viena veido pusė vieną mielą dieną ir tai yra toks ženklas, kad reiktų ieškoti Laimo ligos. Diagnostika šios stadijos yra gana objektyvi, bet tikrai ne kraujo tyrimai, tai mes tyrėme likvorą, tai yra smegenų skystį. Atliekam juosmeninę punkciją, tyriam smegenų skystį ir randam tam tikrus specifiškus pakitimus, tik tai Laimo ligai būdingus. Kitos formos, pavyzdžiui, sąnarių forma, Lietuvoje tikrai yra pakankamai reta, labiau būdinga Šiaurės Amerikos regionui, kadangi tų borelijų yra truputį skirtingų ir, taip sakant, vienos mėgsta labiau nervų sistemą, kitos labiau mėgsta sąnarius, tai pas mus tikrai nėra daug tų borelijų, kurios mėgsta sąnarius, tai pakankamai matom jų nedaug. Ir tai pasireiškia klasikinė artrito triada, tai sąnario patinimas, skausmas ir funkcijos sutrikimas. Tai ir dažniausiai būna pažeidžiamas vienas sąnarys, stambus tai sąnarys, tai yra kelių arba alkūnių arba pečių. Ir jau tuomet mes, kai yra tokie simptomai, mes tyrėme kraują ir radus serologinius teigiamus tyrimus, diagnozuojam tą Laimo ligą. Ir ketvirta ankstyvosios diseminuotos Laimo ligos stadija, tai yra Laimo ligos karditas. Tai yra širdies vaidžiosios sistemos pažeidimas, kuris pasireiškia atrioventrikulinė blokada, kuri labai aiškiai matoma elektrokardiogramoje. Ką gali jausti pacientas? Pacientas gali jausti retą širdies plakimą, pacientas gali jausti bendrą silpnumą ir atvykus, tarkim, pas šeimos gydytoją su tokiais nusiskundimais, užrašoma ir kardiograma ir jeigu matomi tokie pakitimai, padaromas yra kraujo tyrimas būtent dėl Laimo ligos antikūnų ir tuomet radus teigiamus antikūnus diagnozuojam Laimo ligą ir gydom. Taip pat yra ir vėlyvoji Laimo ligos stadija, kuri gali pažeisti ir nervų sistemą, ir sąnarius, bet paplitimas šios stadijos yra iš tikrųjų labai mažas iki 0,1%. O tai tuo metu tos visus atvejus, kuriuos jūs paminėjote, ir širdies, ir sąnarių, jie visi iš karto gydomi antibiotikais, ar jau, kai liga pažengusi ar ne tiek, jau yra kažkokie dar ir kiti būdai? Antibiotikai tai yra vienintelis būdas gydyti Laimo ligą ir priklausomai nuo ligos pasireiškimo parenkamas tinkamiausias antibiotikas. Pavyzdžiui, kalbant apie neuroboreliozę, mums reikalingi antibiotikai, kurie praeina taip vadinamą hematoencefalinį barjerą, kad jie patektų į smegenų skystį, kad būtent ir ten esančias borelijas galėtumėm nužudyti ir sunaikinti. Tai būtent antibiotikų pasirinkimas priklauso nuo to. Gydymo trukmė iš tikrųjų yra pakankamai ilga kaip antibiotikams, tai net iki 4 savaičių galime gydyti antibiotiką, čia priklausomai nuo vėlgi Laimo ligos formos ir kažkokių kitų priemonių. Įrodymais pagristų neturime. Jeigu mes kalbėtumėm, jūs prieš tai dar paminėjot, kad netgi pasitaiko tokių atvejų, kai padaromas yra kraujo tyrimas, ar ne, o stadija labai ankstyva ir tada tu, žodžiu, tų antikūnių nepamatysi, ar ne, tai kiek laiko galėtų trukti ta ankstyva stadija, kuri galėtų apgauti? Iš tikrųjų, gali trukti ir mėnesį, ir pusantro mėnesio, bet čia vėlgi priklauso nuo Laimo ligos stadijos. Jeigu mes turim odos, tą ankstyvąją stadiją, tai nepriklausomai nuo to, ar yra antikūnai kraujyje, ar nėra antikūnių kraujyje, mes turim diagnozuoti Laimo ligą, nes tai yra tipiškas simptomas. Tai tiesiog antikūniai susidarys vėliau arba nesusidarys, jeigu mes jau pragydysim pakankamai anksti, tai ir čia mums jokios svarbos neturi kažkokių. Yra tikrai ne vienas atvejis aprašytas ir žiniasklaida, ir turbūt žmonės galbūt yra ir iš artimų girdėję, kad nutinka taip kažkodėl, kad, sakykime, žmonės yra hospitalizuojami ar ne, labai ilgai ieškoma, kas jiems yra ir ne va tai, sakykime, praeina ten, nežinau, nemažai laiko, girdėjau atvejį, kai išleido, po to grąžino, tik tada diagnozavo Laimą, arba labai ilgai žiūrėjo, kas čia vyksta, tada jau pamatė paralyžių ir tada suprato.
Ar nėra kažkokio tai būdo, ar ne, kai jau žmogų hospitalizuoja, kažkaip tai, nežinau, kažkokios tai strategijos, ar ne, prie tam tikrų simptomų būtinai daryti laimo tyrimą? Na, iš tikrųjų, čia vėlgi priklauso nuo stadijos, ką mes darysime. Iš tikrųjų, aš irgi esu skaitęs apie tos atvejus ir žiniasklaidą ir panašiai, ir iš tikrųjų kyla nemažai klausimų susijusių su tais atvejais. Iš tikrųjų, nes vėlgi grįšim prie tos tezės, kad teigiama Laimo ligos serologija nereiškia Laimo ligą. Tai vėlgi būtina įvertinti pacientą ir neurologiškai, dėl tų netipinių neurologinių simptomų, ir įvertinti sąnarių būklę, įvertinti širdies tą elektrokardiogramą, įvertinti odą ir iš tikrųjų suklasifikuoti, sudėlioti tos visus klinikinius radinius į, taip sakant, į vieną krūvą ir išskirti, kas yra būdinga, kas nėra būdinga ir prieiti tam tikro sprendimo. O kalbant apie nervų sistemos pažeidimą, tai į visus klausimus mums atsako smegenų skysčio tyrimas. Kalbant apie liekamuosius reiškinius, ar ne, tai kas gali išlikti po to, kai mes sugeriame, kad ir 4 savaitės antibiotikų, ar ne, kiek tokių atvejų yra, kai žala jau yra nebeatitaisoma? Iš tikrųjų, Laimo liga pasiduoda gydymui labai gerai, nes Laimo ligos sukėlėjas priklauso spirochetoms, o tos grupės bakterijos tikrai nėra atsparios antibiotikams ir tikrai tokio gydymo, kuris mes skiriam, tai netvaikys jokia borelija. Tai tikrai taip. Kažkokie liekamieji reiškiniai, kaip kažkoks bendras silpnumas ir tam tikri galvos skausmai, galvos svaigimas, išgydžius Laimo ligą praeina. Tik mažai daliai pacientų, kaip jau minėjau, iki 0,1% išsivysto ta vėlyvoji diseminuota stadija, bet ir, sakau, labai retai išsivysto ir tokiems pacientams antibiotikų jau nebepadeda ir iš tikrųjų gydymas yra tik simptominis, bet tokių pacientų yra be galo mažai. Bet, žodžiu, mes jau daug kalbam apie tai, kad vadinasi nuo Laimo ligos iš esmės apsaugos nelabai yra, tu turi laukti simptomų, tikėtis, kad juos pamatysi. Nes kiek iš tikrųjų žmonių nepamato tų ar ne, tų dėmių, to taikinio ir perina prie tos vėlyvosios stadijos nepastebėję net, kad jiems kažkas. Iš tikrųjų, susidaro įspūdis, kad mūsų pacientai tikrai gerai pamato, apsižiūri savo odą ir pamato tą bėrimą ir stebi ir tikrai atvyksta pas gydytojus. Tikrai, ta prasme, kažkokio tai problemų mes nelabai turime ir apie, kaip ir jau minėjau, apie 80% atvejų būtent būna su ta migruojančia eritema. Gerai, dabar pereikime prie erkinio encefalito, kas truputėlį turbūt yra iš esmės kita tema. Tai gal pradėkime nuo apskritai, nežinau, vakcinacijos masto, ar ne? Tikrai girdime labai daug kvietimų skiepytis. Atrodo, kad jau visi pasiskiepėjo, bet jūs sakote, kad taip nėra. Toli gražu ne visi pasiskiepėjo ir toli gražu iki to dar mums toli. Bet siekiamybė yra būtent tokia, kad mūsų visuomenė būtų apsaugota, kad tų atvejų erkinio encefalito mes iš vis neturėtumėm. Ir tam reiktų kuo daugiau žmonių pasiskiepijusių nuo erkinio encefalito, nes erkinio encefalito skiepas apsaugo būtent nuo ligos išsivystymo ir efektyvumas yra teisingai skiepijantis bent 95%. Čia mes kalbame apie jų komplikacijas, jau tas rimtas pažeidimas. Ne, apie patį susirgymą. Mes kalbame apie patį susirgymą, būtent tas skiepas, tai sakant, paleidžia antikūnių susidarimą, kurie tikrai neleidžia erkinio encefalito virusui kažką blogo padaryti mūsų organizmui ir net daugintis neleidžia. Tai reiškia, kad ligos tiesiog neišsivysto. Jeigu kalbėtumėm apie būtent erkinio encefalito simptomus, kokius jūs galėtumėte išvardinti kaip tokius ryškiausius? Iš tikrųjų, erkinio encefalito simptomatika taipogi yra įdomi. Pasireiškia dvibangių karščiavimu.
Tai po erkės įsisegimo seka toks inkubacinis periodas, taip yra vadinamas, kuomet jau virusas patenka į žmogaus organizmą, bet simptomų pacientas dar nejaučia. Ir paskui atsiranda karščiavimas. Pradžioje jisai tikrai būna nedidelis, iki 38 ir gali priminti paprastą peršalimą, kuris po kelių dienų praeina savaime. Tačiau dalį pacientų tuo viskas nesibaigia, seka tariamo pasveikimo periodas, jis gali trukti nuo 1 dienos iki kelių savaičių. Kaip klastingai. Taip, ir tuomet jau seka taip vadinama antroji banga, kuri jau pasireiškia tikrai didelių karščiavimų, net iki 40 laipsnių, galvos skausmų, pykinimų, vėmimų, koordinacijos sutrikimais ir net paralyžiais. Taipogi ir sąmonės sutrikimų ir toks pacientas gali būti gydomas net reanimacijos skyriuje. Ar daug apskritai pacientų būtent pasiekia tas kritinės fazes ir ar tai priklauso nuo ko nors, nežinau, genetikos, kaip tavo organizmas tą ligą įsileis? Iš tikrųjų, literatūrai aprašoma, kad riziką sirgti sunkiau turi pacientai sergantis lėtinėmis ligomis, vyresnio amžiaus, tačiau sakydamas tai visuomet prisimenu atvejus, kurių beje pasitaiko kasmet, jaunų žmonių, neturinčių kažkokio lėtinio fono, kuriems sekėsi tikrai labai prastai, kuriems išsivystė taip vadinamas mielitas, tai yra nugaros smegenų uždegimas, kuriems išsivysto paralyžiai ir jeigu jau sergant erkiniu encefalitu išsivysto tas paralyžius, tai tam tikro laipsnio neurologinis deficitas veikiausiai liks ir tikrai gali lemti, gali sąlygoti negalę. Bet jums kažkaip, neturint vaistų, pavyksta dalį tų kritinių ligonių išgydyti. Kokiais būdais? Ir, kaip sakote, kiek iš jų vis dėlto visą likusį gyvenimą susiduria su padariniais? Iš tikrųjų, padarinių dažnis nėra didelis, tai apie 1 procentas sergančiųjų patiria ilgalaikę negalę susijusią su erkiniu encefalitu, tačiau pagalvojus ir įvertinus tai mūsų sergamumą, kuris kasmet yra tikrai nemažas, tai gaunasi tikrai nemaža dalis žmonių, kurie iš tikrųjų gali apsisaugoti nuo tos ligos, skiepijantis iš tikrųjų. Ir kasmet mes tokių pacientų matome ir tikrai nuo, pavyzdžiui, tam tikro neurologinio deficito iki visiškos negalios. Jūs gydote, kaip sakote, tik simptomiškai, nes kitų būdų nėra. Kiek trunka tas gydymas, sakykime, ar ne, žmogus pas jūs jau atvyksta sunkios būklės ir kiek jūs esate matęs, ar savaitę, ar mėnesius, kaip ilgai jums tenka kovoti su to? Tai vėlgi įvairiai, nuo kelių dienų iki kelių savaičių, iki keleto savaičių tenka gydyti stacionare ir tai jau priklauso nuo pačios sirgimo formos. Bet priminčiau, kad net ir nesunkiai sergantis pacientai tikrai patiria diskomfortą, nes tie galvos skausmai, kurie pasireiškia prie erkinio encefalito, išties yra stiprus ir kaip taisyklė tokių pacientų artimieji, draugai puola skiepytis nuo erkinio encefalito, nes mato tokį sunkiai sergantį draugą arba draugę ir tikrai supranta tos ligos rimtumą. Ar būna žmonių, kuriuos ar netgi taip prisiminiau tiesiog, kad kažkada kalbinau moterį, kuri sakė, tikriausiai ar mano kraują, sako, ar kažkaip aš traukiu, nes, žodžiu, jinai turėjus yra ir erkinį encefalitą, ir Laimo ligą, ir sakė, kai tik nueina, tai, žodžiu, visą laiką jų parsineša, ar ne? Ar yra tokių, kuriuos kažkaip, nežinau, kraujas genetiškai, kaip nors juos traukia labiau, ar čia tiesiog laimės vyksta? Aš sakyčiau, kad labiau tai priklauso ne nuo pačio žmogaus, o nuo vietos, kur žmogus gyvena arba vaikšto, nes iš tikrųjų erkės, jos kažkodėl tai paplitusios taip židiniais. Ir net yra žemėlapių tų erkių paplitimo ir iš tikrųjų visa Lietuva taip
nudažyta tais taškeliais, tais tamsiais taškeliais, kur iš tikrųjų tų erkių yra daug. Tai va, bet priminsiu, kad erkiniu encefalitu galima užsikrėsti ne tik įsisegus erkiai, bet ir vartojant nepasterizuotą pieną. Ir iš tikrųjų, ypač kaimuose mes galim turėti ir protrūkį, kaip, pavyzdžiui, kaimo vietovės gyventojai gali pirkti arba, nežinau, vartoti pieną iš tam tikro, pavyzdžiui, vieno ūkininko ir tikrai masiškai užsikrėsti erkiniu encefalitu, nes, tarkim, karvė arba ožkai tas erkinio encefalito virusas nėra pavojingas, tačiau su pienu išsiskiria labai daug viruso. Ir manoma, kad užsikrėtus per pieną pacientai serga sunkiau negu užsikrėtus per erkės įsisigimą. Ar galima kažkaip tai lyginti žmonių grupės, pavyzdžiui, vaikų sergamumą, kažkaip kitaip negu suaugusių žmonių? Kalbant apie erkinį encefalitą, tai tikrai taip. Vaikams, kaip taisyklė, nebūna sunkių erkinio encefalito formų, tačiau stebimas didesnės jau tokių ilgalaikių pasiekmių dažnis, kaip kognityvinių sutrikimų, jiems pasidaro sunkiau mokytis, sunkiau koncentruotis, kamuoja galvos skausmai ilgalaikiai ir iš tikrųjų irgi tas gali sutrikdyti gyvenimo kokybę. Bet pacientų, jeigu imtumėt ar nesakote, sezono metu tikrai pakankamai daug turite žmonių savo skyriuje ar ne dėl erkinio encefalito, ar vaikų ir suaugusių, nežinau, patekimo dažnis vienodas? Iš tikrųjų, apie vaikus aš mažai ką galiu pasakyti, nes aš matau tik suaugusius žmonės sergančius, bet ką tenka domėtis ir bendraujant su vaikų specialistais, tai tikrai jie neturi tokį didelę sergamumą erkiniu encefalitu vaikų tarpe, bet jų pasitaiko ir, kaip ir minėjau, tokių atokesnių pasiekmių pasitaiko dažniau. Mes, sakote, Lietuvoje esam tokiai, ar ne, pavojingoj zonai. Kaip žmonės galėtų, aišku, skiepai ar ne, kaip dar jūs kaip medikas patartumėt, nežinau, saugotis ar ne, kažkaip tai kažkokią matyti, ar ne, nežinau, tos kažkaip apžiūrėti būtent konkrečias vietas, kurios jos galbūt labiau mėgsta. Koks būtų jūsų kaip mediko patarimas? Iš tikrųjų, erkės mėgsta įsisekti į natūralias kūno kišenes, tai apžiūrėti būtent tokias sunkiai apžiūrimas vietas. Tai ir kirkšnys, ir pilva, ir nugara, iš tikrųjų, kad sunkiai pasiekiama vieta, ir vertinti ir galvos plaukuotąją dalį, nes gali ropoti tos erkės po kūną. Ir vėlgi rekomenduojama einant vaikščioti į mūsų nuostabius miškus, tai tinkamai apsirengti. Ir rekomenduojama rengtis šviesiais drabužiais, kad tos erkės lengviau būtų pastebimos ir mūvėti ilgas rankovės, kad kuo mažiau tos rizikos būtų erkei įsisekti. Taipogi po tokio pasivaikščiojimo apsižiūrėti ir tas įsisegusias erkės ištraukti. Vėlgi, kalbant apie erkinį encefalitą, tai net užtenka įsisekti, kad erkė galėtų tą jau virusą paplatinti jau pacientui. Bet kalbant apie Laimo ligą, tai didžiausia rizika užsikrėsti Laimo ligą, kai erkė būna įsisegusi virš 2 parų. Tai iš tikrųjų pakankamai netrumpas laiko tarpas ir tikrai galima pakankamai greitai ištraukti tą erkę ir sumažinti savo riziką. Tai tokios būtų priemonės. Kokių jūs girdėjote galbūt klaidingų mitų, ar ne, kuriuos žmonės yra tapatina su erkėmis ar ne, arba su jų pernešamomis lygomis? Ką jūs girdite, ko žmonės, nežinau, tiesiog ar prisigalvoja, ar ne taip supranta? Iš tikrųjų, mitų, ypač apie Laimo ligą, yra labai daug. Ir tai visų pirma susiję yra su simptomatika, nes įvairiausi heterogeniški nusiskundimai, kaip ir tokie netipiški Laimo lygai, neobjektyvūs tam tikri simptomai ir kognityvinių sutrikimus, tam tikras emocinės būklės bando paaiškinti Laimo ligą, tačiau iš tikrųjų taip nėra. Antra vertus, vienas iš mitų tai, kad Laimo liga
lygos borelijas gali platinti ir vabzdžiai, ir uodai. Tai iš tikrųjų yra netiesa, nors randama ir jų žarnyne Laimo borelijų, tačiau jos platinti žmogui negali. Taipogi Laimo lyga negalima užsikrėsti per pieną, galima tik erkiniu encefalitu. Tai va, ir iš tikrųjų labiau tai susiję yra su simptomatika ir su diagnostika. Iš tikrųjų ir tenka konsultuoti kartais tokius pacientus, kurie turi gražią, didelę migruojančią eritemą, bet pasidaro kraujo tyrimus, jie yra neigiami ir tai Laimo lyga nediagnozuojama. Tai iš tikrųjų ne visuomet teigiami antikūniai reiškia Laimo lygą ir ne visuomet Laimo lygos nėra prie neigiamų antikūnių, tai iš tikrųjų visuomet reiktų įsigilinti tą Laimo lygos diagnostiką, kuri iš tikrųjų yra kebli ir tokia sudėtinga. Kiek esu girdėjusi dar visai, nežinau, populiarus ar mitas ar ne, apie tai, kad tą, žodžiu, erkę, kurią mes ištraukime, galima ar ne nešti tirti ir tada įsiaiškinti, ar apskritai yra ko nerimauti. Ar tai yra veiksminga? Tai nėra tikslinga. Visų pirma, jeigu mes ir rasim patogeną erkėje, nebūtinai jis spėjo perduoti tą patogeną žmogui. Ir iš tikrųjų tai kaip ir nėra tikslinga ir nerekomenduojama nei Lietuvoje, nei užsienyje. Tai tiesiog paskutinis klausimas, kada tas sezonas prasideda, jau kada čia mums sunerimti ir ar jis jau prasidėjo? Tai priklauso nuo erkių aktyvumo. Erkės tampa aktyvios, kai oro temperatūra siekia 5 ir daugiau laipsnių Celsijaus. Ir tikrai dabar yra sezonas prasidėjęs, nors gal pavasaris nedžiugina šiltais orais, bet erkėms yra jau pats tas. Buvo metų, kuomet mes jau turėjom erkinių encefalitų ir kitų erkių platinamų ligų jau ir vasario mėnesį, kai prie ypatingai šiltos žiemos ir, pavyzdžiui, praeitais metais mes turėjome jau prasidėjus gripo epidemijai kartu ir sergančius pacientus erkiniu encefalitu, kas pasitaiko iš tikrųjų nedažnai, nes dažniausiai mes baigiam erkių sezoną ir pradedam respiracinės infekcijas, bet dėl šilto rudens mes turėjom tokį įdomų reiškinį. Bet jau dabar jau atvyksta pacientai? Taip. Jau dabar turite infekcinių ligų skyrių tokių, kurias... Taip. Kągi, ačiū Olegai labai, kad atvykote į pokalbį, ačiū labai už Jums. labai daug naudingos informacijos, ačiū visiems žiūrėjusiems, likite sveiki, geros dienos. Geros dienos. Visi gydytojai pirštu pasiekiami. Mano daktaras.lt